bendruomenė pradėjo gyvuoti panašiai 1000, ne, jau 2000, 2000 gal nuo kokių 3 metų. Turbūt panašiai. Panašiai. Pritraukti turistus. Turbūt ne tik turistus užsidirbti kažkaip bendruomenė. Jo, kad bendruomenės nariai užsidirbtų kažką ir būtų aplamai, kad čia daugiau turistų. Taip. Užimtumas kažkaip vat, ir vietinių žmonių, ką sakyčiau. Didinti užimtumą, pritraukti veiklos kažkokios. Tai, o kiek dabar bendruomenė yra tų narių? 33 rytus. Pagrindinės teikimos paslaugos yra kaip ir kulinarinis paveldas, yra verdamas žuvienės ir kitokių patiekalų susijusių su žuvim dauguma, todėl kad čia pas mus yra ežerų kraštas ir yra pripažintas rojus, kaip ir mūsų Zarasai, Molėtai ir Ignalina. Yra žvejybos rojus. Tuo pačiu apgyvendinam žmonės, galima sakyti, kad prie to pačio piešimo ant stiklo paslaugos, šiaip vietinių tautodailininkų suvenyrus gaminam, valčių nuomą. Tai yra labai graži pas mūsų edukacija su žvejok ir paragauk, kad grupė žmonių gali plaukti, žvejoti ir gali patys pagauti žuvytę, arba jeigu nepasiseks, tai tiesiog mes jau pagaminsim ir pavaišinsim žmonės. Bet Molėtai kraštas, provincija, tai tikrai dar tik tai yra nedaug. Žinomumas yra labai mažas. Iš lūpų lūpas. Žodinė reklama ir turizmo informacijos centro reklama. Taip, kiek įdirbio yra, kiek pavažiuoja parodų, padalyvauja tarptautinėse, Lietuva, Latvija, Estija važiuoja. Lenkija. Na ir dar yra reklama didelė, yra išeivių, kurie emigravo tenai ir užmezga kažkokius ryšius ir atvežo tada kažką, irgi vienas iš kanalų tokių. Bet ryšomės prie to, kas čia važiuoja, kas pagal faktą yra. Latvijai, Estai, Lenkai, Olandai. Vokiečiai, Olandai, Izraelis, Litvakai. Arba rusakalbė emigravusia, kurie emigravo 80 metais. Gamtos natūralios. Va, jeigu dabar sako komplimentus, kad pas mus grįžiau negu Suomija. Čia tik mes nežinom gal. Jiems pušynai, viskas. Mes to labai priklausomi, pavyzdžiui, kaip yra reklamuojama Lietuva. Kokie yra skrydžiai tiesioginiai, kur ir kaip. Koks yra susisiekimas, pavyzdžiui, ten nuimti traukinį Vilnius, Peterburgas ar dar kažkas, tai čia tiesiog viskas labai, labai, labai liečia mus. Gaunamės paramas, kur rašom projektus, tai va gaunamės. Ar galite paminėti? Bendruomenė. Valtis pirkom, ne? Valtis, suvenyrų vitriną pirkom, tada krepšinio aikštelė, vartus, tai tada dabar treniruoklį. Yra be galo sudėtingi tie visi biurokratiniai dalykai. Nu, tiesiog neįmanoma padaryti. Beveik. Labai ilgi. Labai ilgi terminai. Ten tiesiog numirt gali, kol tu surasi. Kad atsirado tas supratimas, kad kažkiek jis atsirado, kad kažką bendrai veikiant galima kažką padaryti, gal žmonės tada labiau įsitrauktų, bet jie turi pamatyti kažkokį tą pirminį rezultatą, patikėti. Tada taip atsirastų daugiau iniciatyvių gal žmonių. Tiesiog patikėtų tą idėją bendruomeniškumo. Dar tokia yra labai pradžioje.